Laidą remia Meistro namai. Tai šitasgi, na kągi, na iš tiesų... Na kągi. Iš tiesų malonu, kad nepasikuklinot, nepasididžiavot užvažiuoti. Šauni pora, stebim, žiūrim, kaip sakant. Balsuojam už jį. Palaikom. Nepalaikom iš tiesų. Gerbama Gelminė. Giliam Gelimžaitė. Gelimžaitė. Ir man tau tas Stopkus. Stopkus, Stankus. Iš Palungės. Taip. Labą dieną, gerbimi žiūrovai. Na, iš ties nesitikėjau, kad tiek daug jūsų susirinks prie televizijos ekranų, pasidžiaugti šią nuostabią porą, galbūt kartu praleisti ir vakarą, net nežinau, gal atsikimšti kokį iš putojančio vyno, gal stipresnio kodas. Na, kągi. Atėjo. Šimtai laiškų jums su klausimais ir pirmas klausimas, Gelminė, ar žinojot, kad jūsų vardas nuo paskenduolės deivės Gelmių? Jokauju, nėra tokio laiško. Pats prigalvojau. Ką tik grįžot iš barbo... Labo dienos. Baikim tas nesaunas. Jūs grįžot iš barbo šalies kažkas. Meksikos. Meksikos. Ir Dubajaus. Ir Dubajus. Pasirinkot Meksiką dėl to, kad ten aštrus maistas, o jums kaip turintiems kirmelių. Tau ne, bet tau tikrai reikėjo viską iššaudyti. Man kaip turinčiam gastritą aštrus maistas ypatingai tiko gerai. O gal čia rimtai pas tas nervinis kas nors? Tai tu reikia sodą valgyti, tu išėri sodą nakčiai. Ne, bet mane domina tokie pasiūlymai. Kas čia per sodą, man irgi domina. Nu, sodą yra milteliai, bet ne tie, apie kurios tu būtum linkęs pagalvoti. Čia yra tie milteliai, kurie skrandžių gerai. Kokie? Kitokie? Sodos miltai. Sodos miltai. Tai ją reikia gesinti kažkaip, ar ją tiesiog pilį vandenį išgeri prieš naktelį. Ir viskas. Kai raugiai, ką darai? Aš žinau, kad pieną geria. Prisidegė, aš supratau, pieną dar labiau raugiai. O soda, kai rėmu ėda, žinau, kad pieno geria, nes yra vienas režisierius siuntęs. Man atrodo, čia labai kontraproduktyvu, kaip tik nereikia pieno, kaip tik reikia raugintą maistą valgyti. Tada šarmina organizmą, nerūkština. Galimai. O tai jūs žiūrėkit, kodėl jūs keliavote į šalį, kurioje vargu ar apskritai, kas nors yra gero išskyrus tuos atvejus, kai ant tilto kabo konkuruojančių kartelių pakaruoklį. Mes nežinojom. Aš nežinojom. Bet matėt nors vieną pakaruoklį ant tilto? Ne, ne, mes buvom Meksikos Nidoj. O Meksikos įlankos piratai skaitė knygą? Ne. Kieno tik knyga? Nežinau, bet jinai buvo labai įdomi. Aha. Ne, mes smagiai praleidom laiką, mes buvom saugioj vietoj, kur kartelis valdo visą kurortą. Tai reiškia, saugų ir ramų. Saugų ir ramų, reikėjo saugotis tik tai policijos, jeigu esi apsikrovęs nereikalingais daiktais. Sodos milteliai, jeigu sodos milteliai, turi net tą skonį ar poskonį. Jeigu į maišelius prisidėjęs. Man priminėt, aš klausiau kažkada per BBC, man atrodo, World Service kalbėjo su sunumi Escobaro. Ir sunus Escobaro kalbėjo kokią kalbą? Majų? Nu, kažkokie ten prokalbė jų matyti, proto meksikiečių. Ir jisai kalbėjo, kad jo tėtis turėjo zooparką tenai, nes kai turi daug pinigų, tai turi viską nusipirkti. Privalai turėjo zooparką. Ir šitą ir telefoną su šachmatu, šitą išnangulų. Ir Netflix'o gali turėti daug. Ir tas, reiškia, ispaniškas savo prokalbė sakė, kad kokie ten buvo gyvūnai tam zooparkai. Hipopotamos, elefantis. Vėdra. Vėdra. Ir daugiau išmiršau. Kitus. Tai žirafa. O tai žiūrėkit, jūs buvot kiek ten? Dvi savaitės? Gavus, žinok, dar mažiau, realiai... Ko tu kuitiesi? Tau kas nors įkanto? Aš neapsisprendžiu, ar man pasižeminti, ar pasiaukštinti. Tu labai gerai sėdi aukštai. Tau niežai? Man niežai iš Meksikos parsivežiau. Aš turiu tepalą nuo niežų. Ne, viskas gerai. Tai kiek mes buvom 8 dienas, nes realiai užtrukom, kol nuskridom ir kol pargrįžom, dar 2 dienos išsibraukė. Niekada vilnietis nesakytų pargrįžom. Tu esi vilnietė, buvusi. Ir mes matom įtaką, pargrįžom. Tai čia, čia yra gal užupio slengas? Ne, žinok, aš iš visko renkuosi. Aš labai man daro įtokį. Aš esu pushover. Esi influencija labili. Labai. Suprasama, ne taip lengva. Aš kažką išgirstu, aš galiu net perimti, nežinau, kažkokius priežodžius. Kaip, tiesiog kažkaip perminiai. Nežinau, čia gal ar... Kaip Zeligas iš šito Udelino, kur aš visai kartoju. Labai įsigeras filmas, kuris tapdavo tuo. Tai užupis yra už kaip Vilniaus Užnemunė. Lietuvoje Užnemunėje.
Baudžiava buvo panaikinta anksčiausiai. Dar Napoleono kodeksas ten pradėjo, gali dėl to, suvalkiečiai, kad ir turi klaikų, visiškai nežmonišką, ufonautišką akcentą, kas juos pražudė galų gale, bet vis dėlto tuo požiūriu, kad jie netapo tokiais gyvuliais kaip mes šitoj pusėje, Nemuno. Tai jie privalumas. Tai lygiai taip pat su Užupiu. Jūs Užupyje buvot laisvesni dėl to tą respubliką. Taip. Jo, ten prostitutės gyveno ir... Ir rožiai. Ir rožiai, ir vienuolynas dar šalia. Kaip ir rožiai. Ir tiesiog net žodžio prasme. Nors aš atsimenu, sėdavom ten į kokį darželį, visada apie šiom trakų gatvį lankiau darželį. Tai eidavom visą laiką pro nu tos užupio tokius trobeles, kur tipo oškytės, vištytės, nu tokie gyvūnėliai, nu, visiškas kaimas buvo. Vos negavau apolpulio priepolio prie Dinamo bazės trakuose, ten aukšta žolė. Nu ir ten nu, urbanistinė vietovė, nepaisant to, kad miestelis nemažas, nedidelis, bet žodžiu, vieną kartą einam iš saulio, ta kažta diena tokia pervargė patreniruotis ir iš žolės išlindęs šetoną, velnės žiūri, juodas deglas užys, žinai, tas buvo toks, wow. Žinai, tas karštis kokių 30 laipsnių, tas heat haze'as, kur nuo asfalto tas garažai ir velnės į tave žiūri ir da pasiekis tokius. Šiaip jų labai baisės akis, su tais vyžiais, kvadratiniai. Ar taip vyžiai? Man atrodo, kad taip, kažkokia iš vis nenormalia. Jo, kaip kanadiečiai, kaip South Park'e piešia. Katėms reikia, katėms yra šitaip tam, kad katė, žinot, kodėl pas katės vyžiai? Palauk, pasakyk, nesakyk tiksliau, aš toj sumai. Nes galėtų taip daryti, žiūrinėti šonas. Kad jisai iš katinas iš šono išlenda ir pažiūri. Nu, kažkaip apsaugo labai akis, periferinis, bet ne, jisai tiesiog išlenda iš durų staktos ir taip pasižiūri tave. Mm-hmm. O žys taigi daro tą patį tik taip. Dėl to yra horizontalis. O žmonės okay. Iš žurutoliukų išlindinėjo. Žmonės seniai nebuvo Lietuvoje podcast'o apie gamtą ir gyvūnus, man atrodo. Jau... Labai įdomi tema, gamta ir gyvūnai. Nuo Eskobaro zebrų iki trakų ožių. Arba kaip šitas Romualdas Ozolas ir aš šikšnosprūnių galvą, nu ką, ne, ten buvo Ozis, ne Ozolas, nu ką, nu šikšnosprūnių galvą, Ozolas, kažkokio svarbę mytę ir spijojo. Bet jis dar gyvas Ozio Osbornose, ne? Tai Ozio Osbornose spardosi. Dar gyvas ir aš dabar kažkokį žiūrėjau, gal video mačiau, kur jo žmona Osbornienė ir Osbornaitė kelė. Jos jau vyras senos kaip Osbornas, o Osbornas dar toks pats senas ir sėdė ir jau nieko nebesupranta, jam mėtų referensus, bet tai jau dukra yra sena moteris. Jau. Nu žinai, tai jau kiek. Taip, daug metų. Ką mes laikome seną moterim? Nes aš atsimenu, žiūrėdavau kažkokį buvo reality show per MTV ar per kažkur, kur jų šeiminėlė ten Ozis sportuodavo, jie ten šneka ir jinai buvo, nežinau, jauna. Jie monetizavo savo tą gyvenimą būdą. Jo, tokį Kardashianai gal pirmieji Osbornai. Dabar jinai yra visiškai jau paaugus moteris ir tai buvo toksai reality checkas dar kartelį. Matai, jinai labai skubus yra dar dėl to vyresnė, atrodo, nes vartoja ozempiką. Čia Osbornienė. Taip, Osbornytė. Ir gerai tik Osbornytė. Kas tai per vaistai? Aš žinau, tik tai, kad jie yra šiaip lyg ir nuo cukrinio diabeto, ar ne nuo, nu, tvarsime, kažkokiem simptomom gal ten reguliuoti, bet kažkoje pastebėjo koreliaciją su jų vartojimu, kad svoris labai krenta. Taigi, aš norėčiau grįžti prie Maldozo, prie Ozo. Jūs kelionėse, aš žinau, kas mane labiausiai, ir čia daugiau tau klausimas, kai jau 8 diena, kai jūs ten prasigėrė, biškai, ten vina yra lusta ar panašiai, tai aišku, vyna geri, tas geria šitų. Šnapšė. Atsivežė savo. Ir tu turi ten tos dienos ryte, kai jis čekautas 12, tu turi iki to laiko sugrūsti į lagaminą, ten priperstus jo ten visus triusikus, ten kiek jūs jų išsivežat. Dviejų užtenka ar trys vežatės aštuoniom dienom? Jo. Triusikus? Jo. Vienus. Ir tu sugrūdi ten viską ir tada išeini iš ten ir tu važiuoji tą prakeiktą Vilnių. Tai yra viskas sugadina visas atostogas. Na. Ką, žinau, biškį sugadina, nu, sugadina kelionės. Šiuo atveju buvo labai geriausias skrydis. Okay. Jo, viskas buvo tvarkoj. Su kelionė. Nu, pripažinkit, tai, tikrai mes turėjome experience'ą, nes kelionė buvo pati kelionė, bet pats keliavimas dar buvo irgi experience'as, nes mes pirmą kartą, kadangi važiavom su draugais, mūsų draugai užtaikė bilietus ir mes skridom biznio klasė iš Meksikos. Biznio klasė? Nu, sumedžiojo tokį visai gerą dylą, kur nekainavo baisiai daug daugiau, o patogumo prasme tai buvo... Nu, visiškai kitokia patirtis. Tu skrendi ore, lovai ir miegi. Ir su kaldrytė. Su dėkučiu, su ant lovytės. Ir tu
Ir čia tos destinacijos, kur jeigu yra lietuvių, tai lietuviai normalūs ir tau negėda dėl jų. Ir net nebuvo lietuvių. Ir negėda ne dėl vieno lietuvių. Mes buvom čia neseniai lapkritį į Floridą pas dukrą suskraidę. Irgi turėtų būti. Tai skrydė buvo lietuvių ir jie labai faini buvo. Ir, žinai, civilizuoti faini žmonės, kuriais ten smaltokas geras. Taip. Man buvo Meksikoje, sutikau vienus lietuvius, sutikau pležę, jie praeidinėjo prasislinkom, tai buvo O, labą dieną. Ir jokio daugiau ir nieko. Ir kiti dar buvo vestuvės šventė. Jo, ai, vestuvės šventė, viešbutėje, kuriame mes apsistuojame. Taip supapo. Ir irgi labai faini. Bet ten Amerikos lietuviai, tai obvious, kad faini. Tai jiems labiau rūpė Ozolas Osbornas negu tu. Ir jiems buvo smagu pabendrauti su mumis, bet jie taip irgi labai gera ta smaltoko kultūra. Turėjom apie ką pašnekėti ir netraukė mobiliavo. Ir su saiku. Jo, mes apatikėjom vieną selfie, bendrai ten gal 15 žmonių. Neorganizavo didelės fotosesijos. Tu turi, kad jūs dažniausiai turbūt dviesą vaikšto tų žiūrėse, tai žmonės kaip prieina, net jeigu tai Amerikos lietuviai, tai vis tiek pamato, kas yra gražesnis jūsų poroje. Ne, bet visada nori su Mantu fotkintis ir Mantas visada man... Labai nejaukiai yra labai ta situacija, taip, iš tikrųjų mes galime apie tai net pašnekėti. Aš niekada nenoriu, nes man atrodo, nu atėjo su juo nusifotkinti ir aš tiesiog sauramiai pasitraukiu į šalį ir laukiu. Mantas visada tokį sudaro. O man atrodo, kad gilminė... Po neprašau mirgi. Bet man atrodo, kad gelminė yra jų aktoriai irgi, žinai, taip, ir kaip nebūtinai, aš dabar... jeigu jie prieina prie tavęs, tai gal jie nori tik su tavimi nusifotinti, o jis tokį pastato, žinai, ir man į nepatogią situaciją, ir to žmonės, nes ir jie gal nedrįsta, bet tik dėl to, jie sakyt, oi, norime mes tik su man. Tačiau, man yra tai buvo, man atrodo, Lydui, mes su tavimai ar kažkokie pašlėmėje, kai norėjo su tavimi nusifotinti, ir iškirgi neturėjau kur dinti, žinai. Ai, bet ne, jisai nestatė tavęs tokią situaciją, kad... Jis mane žemino, jis fotopėdėjo Instagramą mano. Tyčiasi, va, su jo nesipočkino. Aš to niekada nepamiršiu. Nu, taip va. Pakalbėkime apie tai, kas yra amžina, kas anksčiau ir vėliau supuvo ir būna parduodama. Jūsų namas, kokioj stadijoj, ten, kiek ten atsišaudimo angų, kiek aukštų, kiek negamųjų, kiek panikos kamurių gal. Gizminai, pabėk nuo šito demono. Visko yra. O stadija, tai jau greitai? Viskas. Greitai šiandien... jau po poros metų kažką. Ne. Viskas jau, aš tai tikiuosi jau kitą savaitę. Šį savaitę galėtume, bet dabar jau biškį nukėliome kitą savaitės pradžią, bet nu tokie štrichai. Štrichai paskutiniai. Tavo mikrofonas nesismokė į apačią, man. Ne, gerai. O, okay, gerai. Aš sėdėsiu taip. Okay. Ne, tai gali pasilenkti. Tai turim atsišaudimo angas, turim panikos kambarius, turim ta duobė, arsenalą. Jo, turim parako saugyklą, viską taip kaip priklauso. Manau, brandolinio karo atveju visai galėtume paslėpti. Duok dėja, kad nereikėtų. Nereikėtų, jo, sikėkime. Bet šiaip tai manau, kad galvojam dar apie švino tokį apdailą. Nuo radiacijos. Nuo radiacijos. O Rusy, bus tokia pritelė, kur atgrubnagis elektrikas blogai bus sujungęs instaliaciją ir jūs suras jūsų lavonus nutrenktus? Ne. Pirtelės neturėsim, bet Rusy turėsim. Turim, jau yra jisai. Ja. Ten laikysite alaus kolekciją? Ne. Turėsim šaldytuviuką, kuriame aš tikiuosi laikyti vyno keletą buteliukų kažkokių. Šardonetą ir savinjoną. Ta su arkliuku ir su mamukais. Okay. Žinot apie tada lenktą butelį. Jo, nes yra legenda, nes karaliui nusilenkė butelį. Nes stiklius išputė butelį, jo buvo kreivas kakliukas. Padavė karaliui ir sako, tau galvą nukirsiu, nes čia yra kreivas butelis. Sako, jis net karaliui, net butelis lenkis. Ir taip, dėl to atsirado vis. Kalbant apie nulinkstantį daiktą. Ai, tik to, aš galvoju, čia aliuzija į tai norėjai. Tai jūs tamą statutės su intencija ten, kiek kad ten žmonių gyvens, jeigu suprantat, kur link aš lengiu. Visi, kam reikės prieglobščio. Visa šeima. Ne, taip. Rimtai, aš ne, matau, rimtai. Matau sustinkluose, kad jūs labai gražiai sutarėt su tavo vaikais, bet jūs turbūt jau klausė šitą, bet nu, šitą prie šito stalo to nebuvo. Ar jūs neužknis? Ne, ar jūs ketinat padidėti kaip namų ūkio vienetas? Ir žiūrėk tokia. Manau, kad taip. Žiūrėk, kaip dievas duos, nieks nežino. Aš galiu būti tada tuo, kuris bus krikšto ten kažkoks. Gerai. Galvojam nekrikštyt. Oi. Aš baisu bažnyčiai. Bet jau dabar aš norėčiau, jeigu alis. Pečiupinės paskui, kur nereikia. Bet ką, pakrikštyt, po to atkrikštyt.
Atsikrikštis, pats pasikrikštis, jeigu norės, iš tikrųjų. Pala, kaip vadinasi tas atskirimas nuo bažnyčios, ekvapastazė kažkokia? Metastazė. Žinau, apie ką, bet esu irgi. Intifada, ne, plauk. Ne, aš esu musulmonai. Mes, dabar aš pastebėjau vieną dar kitą dalyką, kol pokalbis dar neįsibėgėjo. Mes su Gelminė viens kitą labai gerbėm, eterio, eteryje, ir aš matau, kaip mes nenorim užlipti ir trukdyti viens kitam. Aš tai ne tai, kad nenoriu trukdyti kalbėti, bet žinai, kur nesam suderinę atsakymo, žinai, ir neturim kažkokio bendro. Ką čia suderinti, negribau skaitę? Ekskomunika arba anatema, taip. Ai, ekskomunika arba anatema, taip. Visiškai ne, okay. Nepataikė. Paguglinai? Jo. Tai taip, nesam vaisiaus darimo kelyje šiuo metu, nu, žinai, kaip būna, geriam vitaminus, ten folio rūkštį ir valgom ir ten miegam ir dauginamės, tik tai nu, pagal numatytą. Grafiką. Man priminėjai, Big Lebowski buvo sena, kur Julian Moore, man atrodo, jie vaidino, kad kojas net užkeldavo į viršų. Bet čia darai, kai nori, kad būtų berniukas. Jo, pakiši pagalvę ten ir panašiai ir laikai, kad subėgtų viskas. Vis tai gravitacija. Tai gravitacija, na už šį. Tai nekeliam kojų. Nekeliam kojų. Tai tu gal keli kojas? Aš pastoju keliu, aš turiu arklio, matai. O tu mokėtum panoškę pasakyti žmogui, jeigu mokėčiau. O aitvarai dangų pakeltų? Mokėčiau. O mokėčiau. O mano košą susinamą išvirtų? Moko. Pasakyk, Gelminė, kaip moku valgyti. Moko, jisai tik taip nelabai gamina. Žiūrėk, Gelminė, aš turiu tau idėją. Aš taip. Išsijungta. Jeigu tu norėsi kada nors šitos patalpos tavo paslaugoms, jeigu tu darysi kokį nors laidą, kur apie maistą, kur neima... Aš noriu daryti. Aš tikrai noriu daryti, bet žinau, kad čia stumyklos principu buvo pakalbėta. Bet man labai patinka gaminti maistą, iš tikrųjų. Aš noriu, laukiu, kol įskelsime naujus namus ir tikrai, ką nors filmuosiu kaip vėdara kemšu. Taip. Vėdara. Tai tik tai vėdara. Tik tai vėdara. Vienas sekmai vėdara. Ne, man tikrai labai patinka daryti valgyti ir man patinka žiūrėti, kaip kiti žmonės daro valgyti. Jo, matau, aš periferiją, kaip arklys, neužsidengus, kaip katė. Tai man patinka pačiai žiūrėti, aš mėlai, manau, kažkas pažiūrėtų, kaip aš darau. Manau, kad aš tai manau, yra laidos apie maisto gamybą ir yra laidos apie maisto gamybą. Ir aš tikiu, kad kur nors užžiūriuose, tai gal ir gali būti įdomu, provaidot tu pats mėgsti gaminti maistą. Bet kiek aš žinau, bandymai šitoj šaliai padaryti, ką nors prašaus. Kodėl, nu yra Beatos virtuvė, tai ai, Beatos. A, jau man atrodo nebėra. Nu, kažkoks dabar jinai jau tiesiog virtuvė šnekasi apie labai įdomias ir rimtas temas. Ai, bet virtuvė, nes liko studija. Yra formulė, manau, maisto laidų, bet ją neteisingai pritaiko lietuvaičiai, nes jie suimprovizuoja ir... Na, tai man atrodo, šiaip gal televizijoje, kai yra, nu, tai... Ir televizijoje, ir internete, ir panašiai, tai neturi būti tik tai maisto gaminimas, neturi būti tik tai pokalbis, bet kur atrasti tą aukso viduriuką. Mano vienas draugas, kurio žmona, aš ir mėgėja tokių laidų, ir jie gyvena užsieniuose, ir jie pasakojo, kuo skiriasi tokio pobūdžio laidos. Ir sakė, kai jie žiūri, užžiūriu laidas apie maistą, ten yra žodynas turtingas išreikšti skonį, poskonį ir kas in between. Kai sako, įsijungia čia Lietuvoje ką nors panašaus, neminėsim pavyzdžių, tai sako, ten būna tik tai... Ne, nu... Kaip gardu? Močiutės receptą. Niam, niam, niam. Pimpaliukai, buliniai pimpaliukai. Ta turėjom. Ne. Čia tas man atrodo italą, tu apie italą. Aš tai šiaip ir žavingas. Labai žavingas, bet man labai juokingai yra. Daug italų yra ir... Federico. Ir Federico, ir Gianluca. Aš tikrai nepykaliu, ne, nes... Ne, aš šiaip šneku, kad Lietuvoj maisto laidą gali daryti tik tai užsieniečiai televizijoje, kol kas. Taip, taigi buvo ir Maratas, netgi ir Maratas, turėjo laidą. Jo, armėnas. Nu, kad būtų kažkoks biškį egzotika. Kad, nežinai, Lietuvoje visą laiką yra gruziniškas šašlykas, čia marinatas. Čia kažkoks bulgariškas prieskonis, čia kažkoks vengriškas guliašas, būtų tikras kaukazietiškas plovas ir panašiai. Čečeniška elektros kėdė. Nu, yra irgi labai populiari. Supranti, kad link kur aš lenkiu ir lietuvius, manau, kad labiau pritraukia negu Birutė iš... Vyliškio, kurį labai skaniai gamina, bet neįdomu žiūrėti. Žodžiu, bet aš priemu šitą pasiūlymą tavo studijai, jeigu kada nors jeigu būsi labai desperat. Jeigu tas podcastas, tai aš jau imsiu savo ten intereso dalį kažkokį. 15 eurų. Labai būtų jokinga Patreon'e laida maisto gaminimo. Čia yra tema, kurią aš bet kokią atinėjau pašnekėti su jumis. Jūs užsiėmė pakankamai daug, aš suprantu tą.
Bet pafilosofuojant televizijų nuopolio laikais, kas aš manau yra faktas. Mm. Čia Giedrius sėdėjo Savickas ir aš jau klausiu to paties, kur tavo pavilnių paties kanalas, kuris tikrai būtų sėkmė. Ir jūs, okei, okay, jūs turit kanalą, kaip vėl tie patys, ne? Negyvas eteris. Jo, ir aš mes dar turim mano kanalą. Mhm. Bet tai yra, jūs monetizuojat per peržas, bet kažką patreoniško, tokio kaip čia, crowdfundingo, nelabai, ne? Pasakyk tai, savo nuomonę, aš pasakysiu. Mano pirmyn. Nuomonė, tai kadangi, nu vis tiek pagrindinis mano kuriamas turinys yra negyvo eterio kanale, kuris jo ir iš peržiūrų, ir ten yra šiaip reklamos. Tai dar iš žmonių prašyti papildomą, aišku, galima kurti nu, papildomą kažkokį turinį, bet aš ir tai vos turiu gyvybinių syvų suspėti su tuo, nu, kas vyksta ir tuo tempu, kuris yra dabar, tai dar aš įsivaizduoti, kad užsikraut papildomai dar daryti, nu, žinai, tai kažkai... Aš dėl to paminėjau, kad jis tikrai pakankamai užsiėmė, tai tai, tai ne, dabar labai. Aš neturiu energijos tam visiškai. Aš iš principo kažkaip nematau savęs, esu bandęs kažkaip žmonėms pasiūlyti ale papildomo ekskluzyvinio turinio. Aš supratau, kad tai yra biški skeminimas. Man asmeniškai pasirodė kaip skeminimas, nes nei tu to ekskluzyvo duodi labai jau ten, kad ilgesnė neiškarpyta vlogą įkelsi kažkaip bullshit. Tai mes kuriam tą nemokamą turinį su reklamomis internete, ar ne, kur galėtumėm dėti tik į Patreon, bet mes pasiekėm daugiau žmonių. Tai žmogus gali reklamą internete prasisukti labai. Ja. Ja, ja. Iš karto paimti. Ir tai yra visiškai žmogaus nebeapkrauni, neduodi jam papildomų stepsų, kad jis tave pamatytų. Duodi, reklamos užsakovai susimoka, žmonės gali prasisukti. Aš nesakau ateity, kad šito nebus. Gal būt man liko ten 4-5 metai pagal mano resursus vidinius skaičiuojant. Aš galbūt sakysiu, nu, dabar jau viskas, aš noriu būti ekskluzyvas arba daryti tik tai, ką aš noriu daryti, kaip puikus tu esi pavyzdys, Elgi, ir daryti savo kanalą, daryti savo Patreon ir ten... Nesukit man galvos, aš reklamų jums nekišu, aš neužsakinėju nieko, ateikit, jūs mane paremėt, kaina nedidelė, ten 2-3-5 eurų. Žinai, kas man atrodo, įsiterpsiu labai fainą. Ir čia yra sąžininga, nes ir, pas tavę yra turinio jopšikmat, aš pats esu beje Patreonas, galiu visiems pasakyti sąžiningai. Ačiū tau. Pinigėlį moku ir gaunu laidas ir ten apie karą žiūriu viską ir man jėga. Man atrodo faina iš tos pusės, kad tave žiūri tada žmonės tikrai, kurie nori tave nu. Žiūrėti ir tada gal kažkoks ir tas grįžtamas ryšys, nežinau, kiek tu jo gauni, bet jis nėra toks, kur, žinai, nu dabar tarkuosiu tave, nes kai jis yra visiems prieinamas turinys, tu esi tiesiog išstatytas miesto aikštėje, kur jie tiesiog nori tave su rykštėm lupti. Kažkodėl, tada, nežinau kodėl. Bet tada, supranti, yra labai patogu nekreipti dėmesio į tai. Nes tu supranti, kad gali bet kas ateiti ir žiūrėti, lygiai taip pat gali ateiti bet kas ir nežiūrėti tavęs, ir kad jie ten komentuoja, kad čia šūdas, kad čia... visiškai neįdomu. Jeigu tu darai mokamą turinį... Nu, tikrai jau visiškai neįdomu. Nu, yra įžeidžia, tai čia bendražmogiškai yra. Bet realiai, tu supranti, kaip reikėtų reaguoti į juos, taip, ir tu taip reaguoji. Kad yra išimtinių atvejų, kada paliečia tave asmeniškai ir skauda, taip. Bet jeigu tu darai mokamą turinį, žmonės ir mokamam turinį, man atrodo, yra pakankamai kritiški, ir tada, jeigu jau aš tau moku tą pinigėlį, aišku, tai nebūtinai yra proporcinga ta kritika, už 5 eurus aš čia tave išlaikau, lygiai taip pat gali ir neišlaikyti, ir tikrai nesugrius kanalas. Bet ir žmonės tada ateina tikslingai, kurie tikrai mėgsta tave ir labiau atlaidus. Aš kai esu bendras savininkis dviejų ir savininkas vieno šito kanalo, tai aš matau, kaip publika skiriasi, pavyzdžiui, pas mūsų Audrium Bačiuliu, tai ten yra smarkesni, vadinkim, eufemizmo pavardosi. Tai ten, žinai, pareina ir prakeikimų visokių. Ir yra ir to ubago mentaliteto pasireiškimo. Aš čia moku, jis man čia šūda. Tai ačiū, nemokėk viso gero. Jeigu tu loji komentaruose, tai jas nėra daug. Žinai. Šitam kanale praktiškai viena tik tai esu išmetęs, ten žmogus tikrai lojo absoliučiai neadekvačiai. Ir lojo beje ant bonus turinio, kurį aš dedu daugiau negu įsipareigoju. Rentus tas visus ir panašiai. Ne, rentai yra 7 eurų tieras, ten aš įsipareigoju, bet šitą minį, kur yra... Nu gerai, tai čia netekto apie šitą. Jo, bet yra smagu, kad tu gali pats valdyti šitoj vietoj, ir manau, kad žmonės ateina visai kitokie. Ir
Jie tiesiog suinteresuoti, dažnai jiem tikrai yra įdomus tas turinys, kurį tu siūlai. Mm-hmm. O turinio ateitis, tai aš spėju, kad tokia ir bus labai išsiskirstis ir kažkas darys miesto aikštėje, kaip Gelminė gražiai pasakė, kažkas turės eiti laiptinę, kilti penktą aukštą ir surasti tam tikras duris tam, kad tikrai tave ten pamatytų. Ir tai yra sveika. Ir tu gali būti ir miesto aikštėje, ir tu gali būti užsidaręs ir ten sulaukti žiūrovų. Šiaip jūs pakankamai užsiėmę, tai aš kaip ir pradėjau šitą temą nuo to, ir tas labai faina, ir tas jūsų spektaklis Dievo kivirčas, kaip jisai originale, kaip jisai pavadino lietuviškai? Jisai yra, mes pavadinom, gal nedarom tragedijos, bet jis vadinasi Jasmin Reza. Kaip jūs veržiasi? Karo dievas, skerdinių dievas. Skerdinių dievas. Jo, karo dievas, skerdinių dievas. Tai vengiam, aišku, šito pavadinimo originalaus dėl... Dėl... žodžio karas. Pavadinime. Supratau, supratau. Kad tai nebūtų. Jis eina, aš mačiau vieną iš premierių, tai puikiausiai jums sekasi ir jis vis dar eina ir jis vis dar važinėjate, ne? O kas, bet jūsgi pasileido dabar 40, ne? Ten yra komedija, be abejo? Be abejo. Ten jūs trysia. Jankevičius, tu ir dar... Vanilla Kilabi yra, jo, epizodinis. Aš kažkur šauklys. Mačiau tos, vadinkim, antrosios, tos kitosios Lietuvos, kažkokie ten penkto koloniniai debilai rašė, pasipiknė, kad kaip čia tokia, žinai, šventą datą pasivogė. Nes čia Žalgirio mūšio, čia apie tai yra. Jie Lietuvos vėliavą pasivogė. Ja. Ir Vytį mūsų pasivogė. Ir Žemaičių. Ir Žemaičių vėliavą jie tampo kaip škurli taip. Ir mus sako, kad mes čia esam visi vienodi. Nors ne, Žemaitis yra labai kultūringas, išlaikytas žmogus, tikras Žemaitis. Ten koks telšiškis, varniškis. Jis yra labai, labai gero kritinio mąstymo, labai ramus ir tuo pačiu metu karštas ir ten nereikėtų. Laidą remia Meistro namai.